Tai sveiki visi. Šiandieną filmuoju jums kitokį video, tai tvarkysiu savo namus. Bet žinoma, ne visus namus, tik tai antrą aukštą, nes dažniausiai virtuvę ir saloną aš valau kiekvieną dieną. Tai tokio šito tvarkymo neparodysiu šitame filmuke, bet tikrai sulauksite ateinančią savaitės filmuke, sutvarkysiu virtuvę ir saloną. Šiandieną tvarkysiu tualetą, vonę, vaikų kambarį ir savo kambarį. Tai labai daugam patiko mano tvarkymai, tikiuosi, kad ir šitas patiks, tai įsijunkit muzikos, aš irgi tą patį padarysiu. Įsijungę muzikos, pasiemam visas savo reikmenis, aš jau viską susidėliojau, greitai jums irgi parodysiu, ką naudosiu šiandieną. Ir pradedam tvarkyti savo namus. Šis filmukas bus su muzika, aš tvarkausi, jeigu jums tokie filmukai nepatinka, išjunkite, nes bus neįdomu. Kam patinka, pasilikite muziką ir įsijungia mane, valykite savo namus. Tai tikiuosi, kad šis filmukas jums patiks, paspauskite būtinai laiką ir pakomentuokite komentaruose, ar norite tokių filmukų mano kanale. Tai nieko nelaukiam, aš be to nepasidažius, nesusitvarkius plaukai, neplauti, tai po viso tvarkymo eisiu plauti galvą, maudytis ir ruošenai, nes šitaip, žinoma, nebūsiu. Tai žodžiu, manau, kad kiekviena moteris, kuri tvarko savo namus, atrodo štai taip, kaip atrodau aš. Tai jungiam muziką ir einam tvarkytis. Rodau, ką naudoju, tai šluostės, purškikliai dušui, stiklam ir tiesiog viskam. Toliau šiukšlių maišas susidėti šiukšlės, siurblys ir tada dar keli įdomus produktai. Tai va, šitas čia kilimam, kad kai siurbi visur išmėtai po kilimą, kad skaniau kvipėtų. Ir dar vienas labai fainas dalykas, tai šitas. Visas bakterijas pašalina, kaip matot, rašo kills cold and flu. Tai labai fainas dalykas papurkšti ant lovų visų, ant tiesiog tokių dalykų, kur negali valyti. Tai va, labai cool dalykas, gerai, jungiam muziką ir keliaujam tvarkytis. All of the snow in this winter land used to look so pretty, now making me moody. Svarbus dalykas, ką darau kiekviename kambaryje, tai nusivalau rankenas durų. Nežinau kaip jūs, bet man jos atrodo liečiamos yra dažniausiai ir daug rankų jos liečia, tai geriausias būdas yra jas nusivalyti, kai tik tai gali. Durų laukinės rankenas aš valau labai dažnai, galiu pasakyti, kiekvieną dieną, o šitas kartais savaitę ir užtenka man. Taip pat norėjau pasakyti, kad šitą kambarį netvarkysiu, nes kaip matote, čia yra chaosas didžiausias. Tai šitą kambarį susitvarkyti man reikėtų tikrai labai daug valandų. Ir aš, žinokite, sugalvojau labai gerą dalyką, idėją naujam filmukui. Tai visą šitą kambarį aš tiesiog ištuštinsiu, žadu nusipirkti iš Aikijos
kelis tai dalykus pasistatyti čia ir tikiuosi, kad padarysiu tam atskirą filmuką. Nežinau, kada jisai bus, bet tikėkime, kad greitai ir pamatysite transformaciją šitam kambariui, nes aš noriu padaryti kaip tiesiog, nes čia, kaip vis tiek sumesti visi rūbai yra, tai aš tiesiog noriu padaryti kaip pusę darbo kambario ir pusę persirengimo kambario. Tai tam reikia tikrai nusipirkti nemažai dalykų man. Ir turiu idėjų, tai tikiuosi, kad pavyks ir 2-3 savaičių bėgyje mes pamatysime rezultatą šito kambario, tai būtinai sekite mano YouTube kanalą, jeigu norite pamatyti, kągi aš čia padarysiu. Plaunu su skysčiu šituo, tai čia tiesiog yra karštas vanduo su skalbimo milteliais, nu, tuo skysčiu skalbimo, man labai labai patinka plauti grindis su juo, nes labai skaniai kvepia ir nu, tiesiog labai greitai viskas įsivalo, nereikia pilti didelio kibiro vandens ir plauti grindis, nes tų grindų čia tiek daug nėra, tai tiek užtenka, tai gerai. O dabar einam valyti toleto.
tualetas sutvarkyta, viskas švaru, labai labai skaniai kvepia. Visada naudoju visokius purškiklius, kad skaniai kvepėtų visur. Ir viskas, va ne, tualetas nėra labai didelis, bet labai lengva jį išvalyti man. Ir beliko tik tai susitvarkyti čia ir įsisirpti laiptus, tai tiek. Tai einu sirpti laiptus, pažiūrėkite kokie įdėlkus. Tai einu sirpti laiptus, mano kamera jau rodo, kad viskas ate. Tai pradėjau redaguoti šitą filmuką jums tvarkymosi. Ir supratau, kad aš net nepabaigiau jo ir net neatsisveikinau su jumis. Tai dabar norėjau atsisveikinti, pasakyti, kad ačiū, kad žiūrėjote. Nepamirškite palikti laiką, jeigu patiko, pakomentuokite, jeigu patiko. Ir pakomentuokite, kas labiausiai patiko šitame filmuke, ar norėtume tokių dar daugiau. Ir būtinai sekite mane Instagram'e, ten sulauksite pačių geriausių naujienų ir mane matysite tenais kiekvieną dieną. Tai ačiū, kad žiūrėjote ir susitiksime kitame mano filmuke. Iki!